Ketvirtadienio info studijoje žiūrėkite. Šiaulių rajone liepsnojo antrinių žaliavų perdirbimo gamykla. Nuodingų dūmų stulpas buvo matyti net Šiauliuose. Šiemet Šiaulių apskrityje vanduo jau pasiglemžė 15 gyvybių. Dėl nelaimių dažniausiai kaltas neatsakingas besimaudančiųjų elgesys. Gintros universiteto futbolininkės pasiruošimą UEFA atrankoms baigė lygiosiomis prieš Kazakstano čempionės. Labas vakaras. Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio naujienos. Šiaulių rajone netoli Kužių gyvenvietės liepsnojo antrinių žaliavų sankaupos. Nuo ko išsiplėskė gaisras nežinia. Perdirbimui suvežti jūriniai trosai sukrauti į krūvas. Kol kas ugniagesiai negali pasakyti, nuo ko kilo gaisras. Gali būti, kad ir nuo karščio. Kad Šiaulių rajone netoli Kužių gyvenvietės didelis gaisras, trečiadienio vakarą buvo matyti už kelių dešimčių kilometrų. Jau nuo Šiaulių matosi, kaip juodų dūmų stulpas kyla į viršų. Privažiavus arčiau matyti, kad maždaug 15 arų teritorijoje liepsnoja viskas, kas sukrauta. Dega antrinės žaliavos, maždaug 10 arų plotė. Čia, kaip mes supratom, iš Norvegijos, iš visų ar kažkur tos virvės. Jūrinės trosai, jas supratom šitojo Artmeta įmonė, akcinė bendrovė ar uždara akcinė, aš nepasakysiu. Jas smulkindavo ir kažkur dėdavo, neaišku, matyt, maišai tie susmulkintos. Čia ir ugniagesiai. 10 cisternų, kelios dešimtis ugniagesių lieja visą teritoriją vienu metu. Dega jūrinių trosų perdirbimo gamykla. Čia sukrautos trosų krūvos, jos užsidegė kieme. Gesina reiškia 10 automobilių mūsų yra, reiškia 7 autocisternos, 3 spec. Ir dirba 9 švirkštai, gaisras lokalizuotas, aš manau, neužilgo bus daugmaž likviduotas ir bus baigiamieji darbai. Problemų susidūrėm truputį su vandens tiekimu, kadangi sausra ir viskas, bet viskas įsisprendė ir gesinimas vyksta normaliai. Teritorijos bendra nuomininkas sako, kad nežino nei ką galvoti. Kai darbuotojai vakarėjant skirstėsi namo, niekas nedegė. Sargas apėjo teritoriją, esą nieko įtartino nematė. Ir staiga ugnies tulpais virto viskas, kas sukrauta. O nuo ko galėjo kilti gaisras, kaip jūs įsivaizduojat? Jūs pasakykit man, aš jums pasakyt. Išvažiavom, nebuvo nie. O iš ko čia? Sakė, sargas sakė, niekas nevaikščioja, sakė, aš mačiau. O tie šniūrai galėjo užsidegti nuo cigaretės, tarkim, nuo karščio? Nu, gali. Aš ne specialistas ant jų esu ir aš jau negaliu taip jau per daug garantuoti, ar jie gali, ar negali. Gaisro gesinti atvyko ne Šiaulių apskrities ugniagesių vadas. Kęstutis Bautronis sako, kad net profesionali akis kol kas neižvelgia, nuo ko kilo gaisras. Neatmetama nei padegimas, nei karščio įtaka. Nes niekas, jeigu po darbo įsidegė, aš taip manau, vis tiek sintetika tos trosai virvės. Matom ir lydosi, tai galėjo greitai, o gaisro priežastis gali būti ir gamtinė, gali ir žmonių, ir benkas gali būti, nes patikėkit, karščiai tokie gali įplieksti ir nuo stiklo, ir nuo ko benko. Gaisra pavyko užgesinti iki sutemų, gesinti buvo sunku. Sintetinių trosų krūvos vėl įsiliepsnojo. Dar teks skaičiuoti ir žalą gamtai, kyla nuodingi dūmai. Ar tyra sodų bendrijos, kelios vienkiemių sodybos. Čia esantiems žmonėms, nepakenčiantiems dūmų ir degėsių kvapo rekomenduojama arba bent išvykti parai, arba atidžiai stebėti savo ir artimųjų sveikatą. Pajutus pirmus apsinuodymo požymius skubėti pas medikus. Nuo nuodingų dūmų gali svaigti galva, pykinti. Gaisro priežastys tyriamos, nuostoliai dar nežinomi. Nebereikalingų jūrinių trosų krūvos čia buvo sukrautos ir po to išvežamos perdirbti. Šiaulių apskrityje vanduo šiemet jau pasiglemžė 15 žmonių gyvybės, kai tuo tarpu per visus praėjusius metus nuskendusiųjų buvo dvigubai mažiau. Ugniagesiai sako, kad dėl tokio išaugusio nelaimių skaičiaus kaltas anksti prasidėjęs maudynių sezonas ir karšti orai. Liūdniausia tai, jog beveik visų šių mirčių buvo galima išvengti, jei neatsakingas ir neatsargus žmonių elgesys vandenyje. Anksti prasidėjo karščiai, o su jais ir maudynių sezonas šiemet jau pareikalavo aukų. Liūdna statistika rodo, jog Šiaulių apskrityje jau nuskendo 15 žmonių. Kaip per visus praėjusius metus nuskendusiųjų buvo dvigubai mažiau – 8. Ugniagesiai sako, jog visų šių skaudžių nelaimių greičiausiai buvo galima išvengti, jei patys žmonės nesielgtų taip, lyg turėtų 9 gyvenimus. Didžiausia problema ta, kad tautiečiai niekaip neatsisako minties šokti į vandenį gerokai prisivaišinę svaigių. Pasak narų, ko ne pusė visų nelaimių vandenyje įvyksta būtent dėl to, kad žmonės sugalvoja lysti į vandenį neblaivus, o tokiems, kaip sakoma, jūra iki kelių. Nepatariame mes išgėrus degtinės ar alaus eiti ten stačia galva, nerti
į vandenį. Reikėtų jau tuo atveju, kad ir labai norisi po truputį tenais įlipti, apsižiūrėti ir neplaukti kuo toliau nuo kranto, nes tokiem išgerusiam atrodo, kad jūra iki kelių ir jie gali perplaukti visą tą upę ar ežerą, tiesiog atsiranda jam drąsos. Ir tas būna tuo atveju nelaimės dažniausiai ir įvyksta. Kita dažna nelaimių vandenyje priežastis ta, kad žmonės tačia galva neria į vandens telkinius neapsižiūrėję, koks jų gylis ar ant dugno nėra rastų, akmenų ar kitų daiktų, į kuriuos galima susižaloti. Be to, lipti į vandenį, ypač smarkiai sukaitus, reikėtų po truputį, prisipratinant prie temperatūrų pokyčio. Turi įsitikinti, kokį vandens telkinį ir kur maudosi. Pirmiausia, aš tai pasiūlyčiau visiems maudytis į bristą, įsiaiškinti kokie krantai, koks gilis, kad ne visi pasitiki, reiškia, kad moka plaukti ir ką, bet dažniausiai ir būna. Geriausiai plaukikai ir skęsta, nes patys žinom, jeigu šaltas vanduo būna, gali būti visokie sutraukti raumenys, dar kažkas, gali būti širdies priepoliai, dar kažkas, kur žmogus ne tiesioginį tai, kad nemoka plaukti nuskęsta, o atsitinka kažkokie sveikatos sutrikimai vandenyje. Tai irgi tas įtakoja, tai tai atkreipti savo sveikatos stovį ir viską. Ir jeigu mes turime problemų, tai vėl neįti vieniemi ir būti su priežiūra kažkokia ar keliese, kad kažkas galėtų pakelbėti. Jei jau nutiko nelaimė ir žmogus jaučia, jog skęsta, kad ir kaip paradoksaliai tai skambėtų, svarbiausia išlikti kuo ramesniems. Žinoma, profesionalūs narai sako suprantantis, jog tokioje situacijoje suvaldyti paniką labai sunku. Tačiau daugiausiai šansų išgyventi turi tie, kurie be reikalo nesimuisto ir neikvoja jėgų. Gauna žmogus vandens, tada jam prasideda didžiulis stresas ir kaip tik trūksta oro, jis nežino, ką daryti tuo atveju, tiesiog dar panyra sykį ir kuo toliau jis taip muistosi, tuo jam sunkiau, mažiau šansų yra įsigelbėti. Čia tiesiog reikėtų tuo atveju susikaupti kažkaip ten, sunku pasakyti, kad ten čia yra stresinė situacija, o kai stresas yra, žmonėm labai su tuo sunku susitaikyti. Aišku, pirmiausia, reikėtų stengtis įsilaikyti ant paviršiaus vandens ir bandyti mojuoti ten rankom dar, kad atkreipti save dėmesį ir prisišaukti tą pagalbą. O kaip elgtis pastebėjus, jog kitas žmogus skęsta? Pirmiausiai būtina kuo skubiau apie nelaimę pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112 ir tik tuomet bandyti suteikti pagalbą skęstančiajam. Narai jokių būdų nerekomenduoja plaukti prie nelaimėlio tuščiomis rankomis. Supanikavę skęstantysis gali gelbėtoje nusitemti į dugną kartu su savimi. Pirma, reik kažką ar pasiūsti, kad nubėgtų kažkur, praneštų ar paskambėtų. Ir tada ieškoti kažko ar šakos, ar ten kažko didesnio, kad priplaukus paduoti tam žmogui, nepulti tiesiai jį už rankų traukti, o reikėtų kažkokį daiktą neskęstantį paduoti, kad jis labai sugriebęs gali patį gelbėtoją nuskandinti. Nes jie tik tai skenduoliai tie visi puola ant kaklo ar dar kažkur ir kad tik įsigelbėti, nežiūri, kad ten paskandinti kitą žmogą. Tarp šiemetinių nuskendimų pasitaikė ir ypač skaudžių atvejų. Kelmės rajone nesuvaldęs keturračio į tvenkinį važiavo ir nuskendo mažametis berniukas. Taip pat Kelmės rajone mažamečių vaikų akivaizdoje nuskendo abu tėvai. Ugniagesiai pastebi, jog daugiausiai nelaimių nutinka mažuose, nuošaliuose vandens telkiniuose. Monmartras jau 15 kartą atgimsta Šiauliuose. Laiptų galerijoje vėl rinkosi menui nebeingi šiauliečiai daugybė dailininkų ir muzikantų. Kaip ir kasmet čia Monmartro Respublikoje, visi turi paklusti meno įstatymams, muzikos harmonijai ir tapybos demokratijai. Monmartro Respublika kviečia pasijusti tikrais meno pasaulio piliečiais. Monmartro Respublika vėl svetingai atveria vartus ir kviečia žavėtis meno pasauliu. Laiptų dailės galerijos sode vėl susirinko Monmartro piliečiai, menininkai ir žiūrovai. Pirmiausia, pagerbtas praėjusių metų Monmartro turtas, kelios dešimtys plenero darbų eksponuojami ir dovanojami moters ir vaiko klinikai. 14 Monmartro turtų sukurtų 20 didelio formato kūrinių, androbės ir tuos darbus išlydėsim į
moters ir vaiko klinika ir jie tenai turės savo naujus namus. Mindaugas vienas tų autorių, kurio paveikslas tapytas pernai Monmartro plenere, keliauja moters ir vaiko kliniką. Dailininkas sako, kad jį tai labai džiugina. Nu, vienareikšmiškai tai yra labai gerai. Ir jeigu dar bus atsiras žiūrovų, reiškia, kurie na, daugiau ar mažiau, bet vis dėlto jautriai tuos darbus pamatys, tai puiku. Tai puiku. Neįmanoma tikėtis, kad 100% visi ten gulsis kryžium, koks nuostabus darbas, taip nebūna niekada. Bet aš tikiu, kad atsiras tokių, kurie ten kažką vėlgi ras, kaip ir šitam Monmartro Respublikoj, ras kiekvienas savo kažką. Darbai dovanojami klinikai, pilni gerų minčių ir neša tik šviesias emocijas, mat nutapyti su ypatinga nuotaika. Man buvo smagu. Ai, sėdė savo tarp medžių, susirandi pavėsį, gali paišyti absoliučiai ką nori, kai niekas, nu, be jokių įsipareigojimų. Dailininkui, nu, ne visada taip tenka. Monmartras po truputį įsisiubuoja. Įspūdingi mimai, štai kuria ypatinga aura. Renkasi žiūrovai ir dalyviai. Iš Vilniaus atvykęs tapytojas Richardas sako, kad Šiauliams tai daro garbę. Pasikviesti meną į svečius ir su visais dalintis muzika ir spalvomis. Šiauliams yra na, tiesiog tikrai svarbus. Pasauliui kažkada pats Monmartras iš tikro buvo labai didelis toks reiškinys ir sakykime, vis tiek į kažką reikia atsiremti, tai ta tradicija visai gražu, kad jinai atsiduria, na, sakykime, Šiauliuose šiuo atveju. Iš tikro tas Monmartras kažkada ir lietuvių daug dailininkų, na, ir labai žymių, arba kylusių iš Lietuvos, tai Lietuvos tos sąsajos yra su tuo, sakykime, pavadinkim, na, Paryžiaus rajonu, ar reiškiniu mene. Šiauliams, aš manau, reiškia tikrai... Nu, tai yra, kaip sakyt, sujudimas. Ir tai yra gerai. Koks jis ten blogesnis, geresnis, įdomesnis, mažiau įdomus, bet svarbu, kad tai yra sujudimas. O tame sujudime kiekvienas savo atranda, ką nori atrasti, ko ieško. O 15-asis Monmartras skirtas žymiam Lietuvos menininkui Žibuntui Mikšiui. Salėje jo darbai. Monmartras yra pašvestas didžiam Lietuvos menininkui, kuriam šįmet 95 ir 5 metai, kai jis jo išėjęs, tai Žibuntas Mikšys. Jam skirta ši paroda, kai po atidarimo, teatralizuoto atidarimo Šiaulių Monmartro Respublika, eisime į salę, tenai pristatysim parodą. Čia pat pristatoma ir knyga. Joje Žibunto Mikšio gyvenimas, mintis, kūryba. Knygoje ne vien Žibuntas. Šalia jo visada kartu žmona mirė meras. Monmartro svečias iš Latvijos, Liepojos universiteto profesorius sako, kad Monmartras Šiauliuose jį žavi ir kasmet stebina. Ateina kiekvieną met daugiau ir daugiau. Ir patinka, kad vaikai ateina irgi. Ir... vertėjų, kad tas jau yra, nu tas yra festivalis, ką ten daryti. Ir patinkami ir pabendruoti su liaudis, kas ateina, kažko paprašo, kažko tu pasakė, tada jau taip ir taip. Ir, nu, ja, tas yra toks viskai skirtingas kelias. Apie dailę, prie kultūros, prie kitoks kelias. Ir man patinka. Kolegai pritarė Vilnietis. Sako, Šiauliai dar neprarado jaukumo. Tiek aplinka, tiek žmonėmis. Ir juos galima sutikti Monmartre. Čia aplamai gerai jaučiuosi, kadangi, kaip jūs ir sakot, ne pirmą kartą, tai turiu čia draugų, turiu pažįstamų, įpratęs kažkiek prie miesto, esu įvairiai čia susidūręs kažkada ir akademiniam lygmenį su Šiaulių universitetu ir štai su galerija. Tai šiaip labai miestas malonus, visumai žmonės šilti, kaip čia dabar pasakyti, ieškau žodžio. Aplinka yra tokia dar žmogui priimtina, žinot, nėra gal tokių baisių, kokių tai dangoraižių. O Monmartro prezidentė primena, kad menas čia žavės ir toliau. Nesuskubę į Monmartro atidarymą dar niekur nepavėlavo.
3 rugpjūčio mes vėlų vakarą, 9 valandą vakare, mes klausysimės šansono Vyganto Kazlausko ir Bičiutės skaitomų Gintaro Gutausko eilių. Žodžiu, ir poezijos, ir muzikos, ir dailės šventė. Tiek pagrindinių naujienų šį vakarą. Toliau dar sportas ir orų prognozė. Jaukaus likusio vakaro, nuo Info studija darbą tęs rytoj. Sveik, bičiukai! Į pelenės! Turi krūtą tačką? Atiduok ją babai! Sėsk į rimtą aparatą. Pirk palėdą iki 222 eurų arba iki 90 metų. Čiup savo bičiukus kartu su savim. Įregistruok, laida važiuojam atgmail.com. Daugiau informacijos, laida važiuojam. Šiaulių Gintros universiteto futbolininkė sužaidė paskutinį mačą pasirengimo UEFA čempionių lygos atrankoms serijoje. Šiaulietės namuose kibo į atlapus Kazachstano čempionėms Šimkento ekipai. Nors mačas buvo draugiškas, atkaklios kovos jame netrūko. Šiaulietės su šia komanda turėjo nesuvestų sąskaitų. 2016 čempionių lygos sezone atrankos turnyre Gintra skaudžiai 3-0 pralaimėjo kazachstanietėms ir prarado šansą kopti į kitą etapą. Tad revanšo, kad ir kontrolinėse rungtynėse šiaulietėms norėjosi. Į priekį pirmosios išsiveržė būtent šiaulietės, kai po nuostabiai išpildytos kombinacinės atakos viena prieš varžovių vartininkė atsidūrė Simona Veličkaitė. Saugė tikslių smūgių į tolimą į vartų kampą nuginklavo varžovių vartininkę ir išvedė komandą į priekį 1-0. Pirmajame kelinyje daugiau taškų nei viena, nei kita ekipa nepelnė. Antrajame kelinyje abi komandos padarė nemažai korekcijų sudėtyse, tačiau žaidimas ir toliau buvo apylygis. Vis tik ilgą laiką pirmavusios šiaulietės po standartinės padėties suklydo savo baudos aikštelėje, o sumaištimi pasinaudojusi varžovių legionierė išlygino rezultatą 1-1. Daugiau įvarčių ekipoms pelnyti nebepavyko, o teisėjo švilpukas užfiksavo lygiasias 1-1. Tai buvo paskutinis pasiruošimo mačas prieš lemiamas UEFA atrankos kovas. Į 9-ąją atrankos grupę patekusios šiaulietės jau rugpjūčio 7 dieną Alytuje susitiks su Espo FC Honka klubu iš Suomijos. Vėliau rugpjūčio 10 ir 13 dienomis lauks akistatos su Eidžio EBS Skala iš Farerų salų bei Bulgarijos čempionės Sofijos FC NSA Sofija. Televizijos laidą arba filmą išsaugok prasuką suk žiūrėk nuo pradžių. Geriau nei kine. Dabar Mezon išmanioji namų televizija už 9,90 € per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Patikimas ir rūpestingas Regimanto autoservisas. Penktadienio orai beveik nesikeis, tik saulė dažniau slapstysis už debesų, bet išliks tvanku. Artimiausią naktį dangus bus giedras, kritulių nenumatoma. Termometrai rodys 21 laipsnį šilumos. Penktadienio rytą dangų pamažu jums gaubti debesys, numatomas net trumpas lietus su perkūnija. Visą likusią dienos dalį bus debesuota su pragiedruliais, karts nuo karto gali pakrapnuoti lietus, bet jis bus labai menkas, tad atgaivos neatneš. Oras išliks tvankus, temperatūra dieną sieks apie 28 laipsnius karščio.